Netrukus stebėsime susitikimą tarp Kretingos VR serviso komandos ir Vilniaus Steko ekipos. Mano manimo prieš Šilutės ekipą. Kur geras pora galimybių ir kūnas į baudos aikštelę su Brusoku. Kaitis. Dar kartelis 2 prieš 2 su Zodis ant parketo, dar net kojo, atrodo, apšilti nespėjo, jau pasiūlė tolimą metimą. Vis aukšto ūgis, Valerijus Anisimovas. Maška iš toli. Vigauskas. Į baudos aikštelę, pats nesiveržė, čia geriau. Sulaukti ten Valerijus Anisimovas užtvaros, bet užtvaros sulaukti. Semaška per varžovo rankas su gynybos gniaužtu. Semaška su Brusoku 2 prieš 2. Pradeda savo ataką. Semaška į baudos aikštelę. Gražus 2 žingsnius, surinko 8. Lucenko per varžovo rankas iš toli. Du varžovai ten prieš jį. Šerkšnas bandys atsakyti tolimų metimų. Susikrovė. Steko krepšininkai, Mažeika pagaliau atsidaro marketo. Mažeika iki galo su Martinai. Vienas iš jų su pražanga. Čia gera verpstė ir perdavimas, ką atsarginių žaidėjų solelio gali pasiūlyti gerą savo žaidimą. Čia Semaška per Mažeikos rankas, žinai taip. Nacius į baudos tuštelį, kaip meistriškai daug atidaryti savo taškų sąskaitą, vesti komandai priekį, Danijas iš toli. 18 taškų yra šiandieną pelnęs, bet tik 9, na... Liūdna situacija su Ryčiu rado ten Pivoriūną, čia Nacius iš toli, gera situacija dar ten Lukas Pivoriūnas, Semaška, jo šūvis iš toli nuo lentos. Jau Semaška tiesiog daro, ką nori šios dienos. Dar vienas reidas iki galo, netiksliai, na, nes šios dienos rungtynėse visą darbą jau padarė, čia Šukelis dar greitajame polime. Kretingos komanda rengia tą, ką daro Lucenko iš toli. Steko komanda nutraukė savo 4 pralaimėjimų iš eilės seriją, o Kretingos ekipa glimsta į dar didesnę duobę, 6-asis pralaimėjimas iš eilės.